Vakar draugai pasidalinau naujieną, kad dabar membi.org paleido pamokas ukrainiečių vaikam nemokamai, kurias veda taip pat ukrainiečių mokytojai membi. Tai pasidalinkit, kas galit, ir gal kažkas žinot tiesiogiai, ką galite nukreipti dabar esančius Lietuvoje, jau ir ukrainiečių vaikus, ir ne tik Lietuvoje, tai čia gan svarbu, nes, ta prasme, kas jau kas, bet jie nukenčia labiausiai, na ir dabar turi vaikai galimybę pradėti vėl mokytis, tai dabar noriu pasakyti tą, kol vlogas prasideda, kol dar jūs visi žiūrite, kol dar nepraskipinote ne jokios sekundės, tai nuorodą taip pat pridėsiu vlogo prašymę, tai geriausia, jeigu jo, gal kažkas net tiesiogiai žino, kam galit padėti, nusiųsti, parodyti, nes dabar čia visiškai naujas dalykas ir tai prisidėsit prie ukrainiečių vaikų. Nu, dabar stovyklauju, slieką matau, nu, bent tas nesuvalgys mano palapinės kaip termitai, ir čia aplinkui mane pradėjo kapoti žolę. Tai buvo toksai didulė atėjęs, pradėjo kažką šnekėti. Sakau, nesuprantu, aš tu ką šneki. Tai paaiškinau, kad dar noriu pamiegoti, nes buvo ir vakar naktį atėjęs. Bet kažkaip suprato, kad ai, kemping, okei. Ir dabar va gulėjau, ir jisai čia nais kažką va pjauna tą žolę su mečete. Ir kitas kažkoks ateina ir Iš intonacijos suprantu, ką jie šneka. Kažką paklausė, tai sako, tas kitas šitas, sako, kemping, bulė, kemping. Ir toliau kerta žolė. Bet gerai, nelindo daugiau, tur prasme. Visai dar pakankamai normaliai, nepiktybiški žmonės. Bulė kemping, ar įsivaizduoji? Nu va, čia tarp tokių žolių. Bananų. Ten kerta. Čia irgi kirto. Ką, pakuosimės? Sustačiau žadintuvą nuo 8:00. Bet mane prikėlė 5:30. Nors dar biškį pagulėjau. Teko traukti mėgmaišį iš tiesų. Naktį gal nukrito temperatūrą iki kokių 23. Dabar apie 23, tai taip ir laikėsi visą naktį. Tai jau be mėgmaišiuko nelabai, ta prasme. Kalbant, kad aš tik su triusikais, tai jo, su triusikais 23, ne, neišeina miegoti, nu šalta. 20, sakykime, 6, maždaug turėtų būti žemiausia temperatūra, 26-25 žemiausia temperatūra, jeigu nori miegoti komfortiškai nuogas, tada dar nešalta, jau kai 20. 4-3 jau viskas reikia mėgmaišio. Čia tokie niuansai, kurie mums Lietuvoje turbūt visiškai nesuprantami, kad naktį pleškintų 23 laipsniai. Nu, aišku, pasitaiko tokių naktų vasarą Lietuvoje, nieko nesakau, bet bendrai tai nu, nebūna taip pas mus. Greitai susipakuoja. Jo, greičiau negu tas mano pripučiamas buvęs. Viskas. Greitai. Jo, sakau, bonusiku turi šitas kilimėlis, negali sakyti, negali peikti. Ir paskui galėjau atsisėsti taip patogiai nusimetęs kažkur va, kaip kėdutė tokia. Ir kas gerai, aš tai pagalvojau, kai, nu, va gal, šiandien ar rytoj jau užsimėsiu, nes kol kas dabar dar viską užsikrovęs, bet kai čia mano yra palapinė ir ant viršaus šitas, labai tiesas toksai lygus pagrindas, ir ant viršaus saulės paneliai labai gerai, jokių kampų nesigauna ir turėtų gerai sugulti.
žiauriai skanus vaisiai. Pavadinimo net neklauskit. Tokie geruliai. Dėlio kaip. Na, kas į teisėjo kėdutę? Ką, išvažiuojam? Pro kur ir atvažiavau? Gal nebus užrakinta? Ne, neužrakinta. Tik imitaciškai pridaryta. Suka. Lemba. Kilo 10 laipsnių. Biškį susimėtė vairas. Reik pavalgyti. Jo, kapojo šiandien kilimo yra. Plius tūkstantėlis, o dabar per 9 km jau 7, o 2,80. Nu čia reik tą kalnų zoną pravažiuoti, kitaip nebus. Užkyli vienu kalnu. Ir kita kalno ženklas. Non-stop, non-stop. Ok. 300. Per 9,5 kilo. Gal čia pavalgysiu. Bus ok. Ja, tokios vietos biški būna brangesnės, bet ką aš žinau, gal ir verta, ta prasme, taip. Truputį kaip žmogus atsisėdinė visai ant tos gatvės, kaip dažniausiai būna. O koks vaizdas pro langą. Nu jau visai kitaip čia naižiūris viskas. Kalniukai, augmenyje truputį kitokia. Slėniai. Nija sakė, jeigu pasakai tik Nasi Goren, tai būna ryžių ir kiaušinis, bet jeigu pasakai Nasi Goren special, tai dar įdeda vištienos. Tai dabar special užsisakiau, pažiūrėsim kaip padarys, sakiau no pedas, jokių aštrumų, jokių čilių. Šiaip tiesą sakant patys pasiteiravau dėl ar reikia prieskonio, nesakau jokių prieskonio. Nu štai atnešė, nu turbūt gal višta bus papjaustyti, supjaustyti kiaušinukas, net žvakę atnešė, nu ačiau labai romantiškai, jo. Ai, ne, čia tas special tai su jūros gėrybėm. Nu, čia turbūt kiekvienas su savo receptukais. Nes va, krevetė, čia kalmariukas. Jo, nu, ok, skanu, neštru.
Punchang Bogor. Taip šitą vietą vadinasi. Nu ir jau gražu. Ta prasme, tikrai gražu. Atsiveria kažkokie laukai, kalnai, terasos. Nu, yra visai į ką pasižiūrėti biškį, akis paganyti. Ne tik kelias, fūros ir smarvė. Aišku, gal taip pat būtų buvę ir Sumatros saloje, jeigu aš būčiau labiau lindęs į jos gilumą. Nu, bet tenais nebuvo man taškų tokių lankytinių. Ir kiek aš googlinau tenais centre Sumatros, tai, nu, realiai džiunglės. O aš džiunglėse buvau turė. O daugiau kažko tokio nelabai. Javoje daugiau yra. Nu ir dabar, kaip matėsi, man reikia šitą perėją perėti. Nu, nebedaug jau labai liko. Tai iš drono matėsi, iš to vaslėnio atkeliavau viršų čionais. Ir čia atrodo kaip ir kempingas, parkingas, va turistų atvažiavo. Aišku, turistai tai vietiniai. Ir va važiuoja pasimti, ta prasme, gal užsibukino kambariukus, nes šie kambariukai atrodo, namukai tokie. Stovėjimo aikštelė. Ant Google Maps rašo rest zona, poilsio zona. Dar būtų labai gerai tualetas. Jo, tai taip puškuoja šiandien kojelės, bet tikrai smagu, smagu biški akis paganyti. Ha? You need to ring it this way? Yes. Nice? Yeah. How was your ride? Yeah, it's good. Already more than 5,000 kilometers. From? Where you start? In Jakarta. From Jakarta? But from Jakarta first I travel all around Sumatra. Oh. All around Sumatra. So you trip Isran Hoping, Sumatra, Java and then you plan to Bali? Yeah, it was Jakarta, Banda Aceh, Jakarta, right now all Java to Bali. You get sponsored by Orlip or Surly? No. Yes. No, I just bought it by myself, yeah. But do you have quite a channel, YouTube channel? Yeah, yeah. What's your channel? My name and surname, so it's difficult. Aurimas, yeah. Yeah, so right now to Bali, then the Lombok, Komodo, Lombok, Tenggara and Komodo. And from Komodo back to Jakarta. You have Instagram account? Yeah. What's? Also the same as YouTube. Aurimas. Audemas. Audemas. Yes. You working here? No, I plan to take the this asal this but from outside. So the the name, the big name. Yeah. Presents on my screen. I can type it if you want. Okay. Not so good. Okay. Yeah. I will follow. Yeah. Yes. Yeah. Thanks. So your name? Audemas. Oh, Lithuania. Yeah, Lithuania. I think you are from Netherlands. Netherlands? Yes. Okay, thanks. Nice, good luck. Bye. Jis su dviratuku ir atliebu ir surlitai iš Olando, ne? Nu, gal visai ir logiškas mąstymas žmogaus. Jo, surli ir atliebu remėjai, blembački tokių remėjai, sakyčiau, būtų neblogai turėti. Jo. Dar nesu pasaulinio lygio keliautojas. Dar. Ne, kad pasaulinė lyga būtų ir reikia kažkokią tarptautinę kalbą. Ta prasme, daryti vlogus rusų, anglų, prancūzų, ispanų. O tada galima bandyti kilti, bet aš ir savo laiką sakiau, man smagu daryti lietuviam turinį. Ir neperėti į tą anglišką turinį, nes jo pilna. O kažkaip man smagu kaip tik savo vašalį, savo tautiečiams daryti lietuviškai ir man pačiam smagu daryti lietuviškai ir lysti į anglų kalbą aš turbūt niekad ir neplanuosiu. Vaidotas taip pat bandė angliškai, aš buvau su juo kažkada čia susirašęs, šneikėjom apie tai, nu sako, kad angliškai daryti dabar iš lietuviško kanalo didelio ir daryti angliškai, tu nepasieki. Angliškai darydamas tai nereiškia, kad visą Ameriką mato dabar tavo video. Ne, ten yra algoritmai, tu turi pratrendinti Lietuvoje, jeigu Lietuvoje pratrendini, tada ten Europa ar Baltijos šalis. Kai Europa pratrendina, tada tik ten Amerikoje išlenda tavo video. Tai čia nėra taip paprastai, kad angliškai darai ir visi pamato. Ne, čia
visai kita ten retorika ir nėra čianais taip viskas paprasta. Aišku, ten jau pinigai kiti prasidėtų ir panašiai, bet aš ir dabar puikiai pragyvenu, galiu keliauti kur noriu, nu tikrai galiu keliauti kur noriu, ta prasme, principe bet kur galiu nuskristi, šiuo metu man tai leidžia finansai, galimybės, norai irgi pildau žingsnis po žingsnio, kiek dabar pavyksta 2-3 kelionės įgyvendinti per metus tokias rimtesnės ir aš fully happy. Ir ta prasme, Lietuvoje mano lygis, manau, irgi auga ir viskas tik gerės, nu, jeigu tik tais nenuplos manęs koksai motoroleris šiandien. Jo, bet bendrai nežinau, šiaip tai, ką aš darau, aš jaučiu, kad man yra vertinga, prasminga ir tai yra mano gyvenimo prasmė ir vienas iš tų punktų yra tai daryti lietuviškai, tai į anglų rinką tuo labiau kažkokias kitokias kalbas tikrai neįsiu, bet nesakau, norėčiau išmokti keletą kitokių kalbų, ispanų, prancūzų, yra tokie tikslai ateityje kažkaip dėl savęs ir būtų fun, bet kad tai daryčiau turinį tom kalbom, tai ne, man smagu va, savo tautiečiam, savo va, draugam, visiem artimiesiam, jums daryti mūsų kalbą ir kad jūs visi suprastumėt, kas čia vyksta pasaulyje ir kai tada gali tavo žiūrovas būti nuo pat mažo amžiaus iki pat senuko ir garbingo amžiaus ir visi jie gali suprast, ką tu šneki ir man tas yra svarbu. Ir dar kitas dalykas, ką aš su ne vienu Lietuvos irgi kūrėjom bendravęs, šnekėjęs, ir tai turbūt vienas svarbiausių dalykų, kas liečia kūrybą anglų kalba, tai yra pats kalbėjimas. Tu turi angliškai kalbėti fluently, nu ta prasme visiškai laisvai. Taip kaip jūs šnekat va, su draugais, kaip bairiuojat, kaip su tėvais, kaip visiškai šnekėtumėt lietuviškai ir taip sugebėti angliškai, va tik tada gal verta galvoti apie tokį turinį. Nes kai tavo kalba nėra angliškai, anglų kalba visiškai pilna vertė ir laisva, tu tampi sukaustytas, tu nebe savim tampi. Tu vieną bairį sakydamas jį kažkaip supaprastini. Taip kaip tu moki pasakyti. Tai gaunasi, kad nu, tu nebesi pilnai savimi. Tavo žodynas ribotas ir panašiai. Plius mūsų lietuvių kalba yra žiauriai turtinga. Mes turim tiek visokiausių žodelių ir kai aš neku angliškai su kom nors, norėtųsi kažkaip kitaip išsireikšti. Bet arba tiesiog nėra atitikmens to žodžio, nu, arba aš tiesiog to žodžio nežinau. Nu, arba tas visas nežinojimas, jis tau neleidžia būti pilnai savimi. O aš tikiu, kad socmedijoj yra ta gal tokia aukso taisyklė ir ar nežinau, sėkmė būti savimi. Tada žmonės tą mato, myli, jiems patinka. Jokia fake, tikras prakaitas, tikri kalniukai, tikri sukilimai, jokių slaptų momentų už kadro, jokių pavėžimų sumažina manęs. Atsimenu, kai keliavau Norvegiją, kažkas sakė, kad aš traukiniais keliauju, nes negali žmogus taip greit keliauti dviračiu. Tai kai nefilmuoju traukinį, pasėdu ir pavažiuoju. O čia kosmosas. Nu tai žodžiu, va, jeigu vloginčiu angliškai, nu mano nėra anglų kalba pilna tikrai ir aš jau nebebūčiau savimi. O šiaip man anglų užtenka pilnai susišnekėti su visais. Basic dalykus, paaiškinti tai, ko tau reikia, suprasti, ko iš jo, ko jam reikia iš manęs ir viskas. Bet šiaip jaučiu, kad va taip vis daugiau keliaujant, bendraujant, nu po truputį atsilaužia ta anglų kalba. Bet kad pilnai kurti vlogus ir būti visiškai jaustis ok, angliškai šnekat, ne, tikrai ne, ir tie patys bairiai, nu, nesigautų taip. Tai aš kažkaip ir to anglų ir nepervertinu, kaip kiti ten labai jau rekomenduoja man. Kurk čia aurė angliškai, ką čia lietuviškai. Patys ir kurkit, pabandykit, pažiūrėsim. Kiekvienas turim telefoną, galim pradėt va, nuo kad ir dabar vloginti.
Nu, aš pradėjau ne su telefonu, aš pradėjau su GoPro 3 Black. Tuo metu buvo gan neblogas daiktas. Dabar jau šlamštelis. A, nors ne. Nu, kaip vlogas jo, bet kaip pačio savo video kūrybą, tai pradėjau su sena Sony mulinukė. Arbatų plantacijos visur čionais. Tik dabar kažkaip pat kaip jau dėmesio. Aš galvoju, o, krūmai. Ne krūmai, arbata. Tik nežinau, žalia ar juoda čia kokia. Jo, daug. Koridoriukai tokie. Rinkimui. Nežinau, čia kaip renka tiesą sakant. Bet jo. Visas slėnis. Pradžiui galvau, kad čia tik tais vienoje parduotuvėje. Paskui vėl kita, dar kita ir pasirodo, kad tikrai bent jau Alfa Martas atsisakęs plastikinių maišiukų. Va yra plakatėlis ir ant lango, panašu, kad, aišku, aš nelabai suprantu, bet ką bendrai taip suprantu, kad kaip nuo birželio, ar čia penktos, ar čia gegužės 21 metų, kontakt plastik, tai žodžiu, turbūt atsisakė plastikinių maišelių, ir dabar turi tik tais medžiaginius. Tai žiauriai respekt. Super. Ir atrodo, va, tiek viena valstybė Sumatra saloj nieko panašaus. Sumatroje, ta prasme, perki vieną buteliuką perki. Ir tau jį deda į maišiuką, mažiuką tokį. Sakau, are you crazy? Jie nesupranta, prasme, bet ką perka, iškart į maišiuką deda. O va čia jau, čia truputį žmonės su mąstymu ir atrodo tas pats, ta pati įmonė, ta pati korporacija, ta prasme, Alfa Martas visoj valstybei. Bet va, Sumatroje visur plastikinius dalina, o čia jau atsisakė ir duoda tik tais medžiaginius, jeigu nori. Tai šiaip, jo. Respekt. Nu ką, leidžiamės toliau. Buvo geras downhillas. Negaliu sakyt, kad vientisas. Buvo tokių dar biškį įkalnių pamint, paskui vėl. Bet šiaip smagiai. Aš šiaip, kai tik pradėjau šiandien mint ryte, tai praktiškai visą laiką į viršų. Tai ten apie 23 km buvo ir sukilau 1000 metrų. Ir mano bendra altitudė nuo jūros lygio buvo apie 1,5 km ir dabar
nusileidau iki, leidausi irgi 25 km žemyn ir vėl 1000 metrų žemyn pasileidau, dabar vėl taip pačio altitudėj, kokio ir miegojau šiandien ryte. Ir dar rodo Google Maps'as, kad dar porą šimtų pasileisiu metrų ir tada patiesumai. Ja, smagu visai. Plius, kai kalba eina apie tokius 8-9% leidimusi, tai viskas super. Bet kai prasideda 14, 15, 17% leistis, nu jau stabdžiai kaista. Ypatingai, kai tokia meisme leidėsi, nu turi labai atsargiai, nes čia irgi bepročiai. Visi bepročiai mes bepročiai. O ką daryt, kitaip gyvent neįdomu. Tai va, kaip ir sakiau, nusileidau dar porą gerų 100 metrų. Nu ir dabar biškį dar lengvai pakilsim, bet kaip ir turėtų dabar sukilimų nebūti. O paskui vėl kilsiu aukštynį ir vėl reikės iššokti pagrindinį kelią, kuris eina arčiau pakrantės, tai vėl reikės tokį kalniuką pravažiuoti, tokią perėją. Toksai zigzagėlis, nes dabar aš pasižymėjęs vietoje Bandang, man atrodo, miestas vadinasi. Tai ten noriu prasilėkti, tai dėl to čia taip ir įlindau į salos vidurį. Nu, kas visai fain, tas downhillas toksai. Ir šiaip, kalnai aplinkui, nu, kitaip. Plius, ką pastebėjau, čia nais, nu, dingo tie visi sunkvežimiai su, kaip buvo su Matro saloji, palmių tais vaisiais, nu, žodžiu, apskritai, daugiau, mažiau visokiausių sunkvežimių, kurie belekiek ten suodžių spjaudosi, tai pagrindė, nu, aišku, tų būsikų yra, bet ne tiek, tai visai okei. Ir dabar taip lyginant vakar ir dabar dar šiandien, tai turbūt ant rankų galiu suskaičiuoti, kiek išgirdau hey mister. Tai žmonės kažkaip jau čionais nebereaguoja tiek į mane, visiškai realiai nereaguoja. Tai pagaliau laukiau šito momento. Dabar čia atvažiavau į kažkokį japonų restoranėlį. Greitą japonų McDonald's. Tai užsisakiau vieną čia kažkokį komplektėlį paragausim. Sakė neaštru. Atrodo višta, čia krevetės gabalas, čia svagunėlis su kažkuom, morkytės, padažiukas ir ryžiai. Kainavo 3 eurai šitas komplektėlis. Nu ir dar atsigert. Pasiėmiau. Daugiau nieko kito neturėjo. Vazdelėm, kaip priklauso. Už kieno? Su svaguniukais. Čia atrodo cielo vištieną. O čia krevetė viena. Nu, gera. Visa nieko. Nu, toliau kelią. Judam. Pasižiūrėjau, už maždaug 20 km yra ežeriukas. Aišku, ten iš jo daug tikėtis nereikia. Jis aplinkui pakankamai apgyvendintas, bet gal kažkur nusimesiu palapinę. Aišku, vandens kokybė taip pat ten turbūt bus tikrai labai ne kažką, tai nemanau, kad pavyks maudytis, bet kažkaip tiek, vanduo traukia. Ir tai pamačiau, o ežeriukas, reikia pabandyti. Tai dabar reikia suspėti iki jo dalėk, dar biškį bus kalniukų. Link pusė 5 juda. Jo, jau čia visai kalvota vietovė. Tiltelis. Opa! Kokia upė. Nice. Čia turbūt aukščiausias tiltas, pro kokį teko važiuot.
Nu, dar vieną perėją pravažiavau, tai šiandien tokie du rimti sukilimai. 1650 jau metrų. Gal dar biški bus, bet jau beveik šalia žiūriuko. Būtų gerai gal dar pavalgyti vakarienį ir tada smigt ieškot vietos. Nu ir visai netoli žiūriuko radau viečiukę, kur galiu pavalgyti. Šiaip nemažą borsį padarė nasių gorien, sėmė arbatos. Liko čionais apie pusę kilometrų ir bus įsukimas lyg ežerų. Na kas, o ledų dar davė į arbatėlę. Nice. Gerai, skubam. Labai keistas šiaip dangus, toksai nei apsiniaukė, nei smogas, nei debesis. Nu, kažkoksai hitras dangus. Gal audra bus? Nu, kažkai man čia nesiseka visų tamsa iki mėgojamo vietos, ko aš labai vengiu. O, žiūriukas. Nu, matysim, kaip čia prie to žiūriuko. Paklausiau šito vyrėjo, kur man padarė nasi gorien, sakau, prie ežero galima mėgoti, viskas ok, kempinti. Jo, sako, ok. Tai kaip ir ok. O, vėjukas kyla. Tai gal rimtai bus audra. Kažkoks neaiškus dangus. Nu, bandom važiuot, ieškot kažką ant kranto. Kas gerai, kad visai aukštai esu. Nu, gal nelabai aukštai. 7-2-2 virš jūros lygio. Nu, bet 7-2-2 tai ne 400. Vis tiek labai jaučiasi. Ant temperatūros ir šiaip tos drėgmės. Nu va, pasistačiau palapinę. Ir pradėjo lietus kalt ant tokio molo. O pačioj kaip ir krantas. Viskas tačiausi be šviesos iš tiesų, nes blemba čia aplinkui tai vaikai, tai suaugia laksto. Dar čia bombioškės progdina. Nu, bombioškės baigėsi, prasidėjo lietus, tai vaikai jau sulindo į namus. Ir nu ką, tai čia miegu iš tiesų ežerą pavažiavau du kartus, bet taip sunku rasti nakvynės vietą kažkur, kai tamsu. Ir ežero tas krantas nesuprasi, ar tai pelkė, ar kietas kažkokio, ar žolė ir smėlis, žiauriai sunku pamatyti kažką. Tai visą apvažiavau du kartus ir nieko gero neradau, tai čia nais ant tokio molo pasistačiau palapinę, o už manęs kelias, tai ką žinau, gal bus ok. Jeigu taip ilgiau palis, tai čia aš niekam nebūsiu įdomus, bet šiaip kažkaip galvoju, kad aš čionais galiu būti žmonėm įdomus. Priklausys, kiek šviesos eis iš mano palapinės. Nu, matysim. Biški kojas apsiplaunu, visio lendu į palapinę. Šiandien nieko neskaičiau, kas įvyko Ukrainoje, tai einu skaityti naujienas ir susitiksime rytoj. Tikėkime, bus gražesnis vaizdas prie ežero, parodysiu daugiau. Iki bičiuliai, čiau.